pietus. Sveiki visi. Ekonominiai pietus laidą vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas, ir kartu su manim šiandien, tikiuosi linksmai ir rimtai, kalbės Ginas Dabašinskas, žurnalistas, psichologas. Sveiki, Ginai. Labą. Na tai ko daugiau pas patį, žurnalisto ar psichologo? Geras klausimas. Ir ar tai tarpusavį dera? Čia iš karto reikėtų padėkoti už klausimą ir pasidžiaugti. Marius čia mane vidudienį pasikvietė, aš nostalgiškai prisimenu tos vidudienius. O dabar tenka būti kitoje pusėje. Nu, ne barikado bent jau. O kurioje lengviau? Tai pažiūrėsime, kaip aš čia vesiu tą laidą. Kaip čia man seks. O dabar dėl, taip sakant, klausimo. Ką žinau? Išgyvenimo būdas žurnalistika. Ne, pragyvenimo. O išgyvenimo, matyt, psichologija. Bet dabar, matyt, šiek tiek viskas modifikavosi, nes tie įgūdžiai, kuriuos susiformavau žurnalistaudamas, jau kitoj srity leidžia pragyventi. O išgyvenimas jo toks ir liko. Žvelgti į pasaulį reflektyviomis akimis. Žiūrėti, kaip žiūri. Čia kaip Diurenmato yra vienas iš kūrinių apie stebėtoją, kuris stebi stebėtoją. Tai va šitas dalykas, jis yra būdingas gal iš prigimties, arba galbūt kokia vaikystės trauma. Nu, kaip žmogus šiek tiek nustūmė nuo laiptų ir jis taiga pradėjo kiekvieną sikvės žiūrėti, kaip jis lipa tais laiptais. Tai yra tai žinomas posakis, jei ten šimta kojų, ar ten kokiam nors gyvūnėlį, kuris turi daug kojų, paklausė, kaip jis eina. Tai susipainios ir nebeis. Tai man diametraliai priešingai. Aš negaliu paeiti, jeigu nestebiu savęs, kaip aš einu. Mhm. Ir tas dalykas, jisai įvairiausiose srityse labai, labai toks ženklus, nes tarkim ir sapnuodamas, aš pamenu tokį grandiozinį sapną, esu sapnavęs, kaip vienas tik ten jau pakliuvau į kažkokią sunkią padėtį ir galvoju, reik prabūsti. Aš prabundu ir toliau miegu. Ir žinau, kad miegu, nes bet pabėgau iš sapno, kuris košmariškai galėjo baigtis. Bet miegu toliau ir po to galvoju, gal dar kart reik prabūsti. Vat tokia daugia pakopė sistema. Ir nieko vat su tokiais potyriais ir gyvenu vis dėlto, vis dar. Tai ne psichiatriniai. Tai psichologija labiau pačiam yra skirta, ar praktikuoti? Jau, aš praktikuoju, aš turiu vieną klientą, save patį. Neblogai man sekasi. Susikalba. Nemokus klientas, bet susikalba. Jo, aš nereikalauju iš jo kosmoso, jis į mane žiūri atlaidžiai, na ir mes kažkaip taip, atlaidumas šiaip svarbi savybė. Mes gyvenam tokiam reikalavimu pasaulyje, taip? Ten turi būtinai kažkur kažką padaryti. O va yra kitoks gyvenimo būdas, lėtesnis, atlaidesnis. Nedalyvauti visuose tos informaciniuose mainuose. Iš karto daryti pauzę, pavyzdžiui. Va tas dalykas mane pastaruoju metu man yra įdomus ir džiugina, kad aš galiu šiek tiek jį papraktikuoti. Tai reiškia, kad neįbristi informacinį srautą iš karto. O tai vyko ir sužinojo. Koks šis skirtumas, kada princesė Diana prieš 10 metų, prieš 7, ar ką tik? Jeigu taip pagalvoji... Na, dar nustebinkit ir pasakykit, kad ir televizorius neturit. Ne, neturiu. Ir nežiūriu televizoriaus nuosekliai. Taip pasme, ten įkliūna kažkaip ten, kur pabuvus kokia laida. Bet nežiūriu, televizija visai ne... Organizuotas va, tas vaizdų pateikimas. Dabar yra YouTube'as ir kompanija su visais Netflix'ais. Tai ten gali tu pats susiorganizuoti savo vaizdų visą tą paradą, kurių galų man būt priklausoma nuo reklamos. Nes čia yragi. Ten irgi yra reklama, bet būdas ją reguliuoti, jis yra žymiai humaniškesnis. Ir tada, ir šitas būdas, jisai šiek tiek priartėja prie to, ką sakiau, pabandyti pauzę padaryti. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu naujienos, tai savaitės senumo. Netgi tokio ilgumo pauzė.
Taip, tai geriau, vat per savaitę, gerai, čia tie mistiniai skaičiai, ten 7 ar 9, ar kiek, jie vat šitoj sferoj negroja. Uh-huh. Čia svarbu padaryti pauzę. Galbūt tai yra taip 3 dienos, bet tiesiog neiti paskui. Kažkas atsitiko, sprogo, paprastai šitam pasaulis sprogsta. Na tai dabartinėje situacijoje mes turėjome Ukrainos karą ir tenais visi įnykę, aš atsimenu pirmasis dienas, tai net ten turbūt net dirbti negalėjo, tenais sakė kiekvieną kartą. Nežiūrėjau lygiai savaitę, kas vyksta. Kaip prasidėjo? Tik, taip, aš įsijungiau pasižiūrėti pačioj pradžioj, ten paleistos raketos ir ten 1000 raketų ir visa kita, ir išsijungiau iš tos situacijos, ir paskui maždaug po savaitės pradėjau žiūrėti, kas gyvyko tada, kai aš išsijungiau. Labai padėjo, visiškai nedalyvavau šitam mėginime išsiaiškinti ant karštų. A ką galima ant karštų išsiaiškinti? Iš vis, koks tikslas yra? Ar sužinoti, ir ką tu su to darysi, ar išsiaiškinti? O žinau, ką daryti, kai išsiaiškinu. Man tampa šiek tiek lengviau gyventi iš tam pasaulyje. Įtampa sumažia vidinės. Nes iš pat pradžių tai nuolat, tu kažkieno tai pusėje dalyvauji, tave būtinai tenais įtraukia, vis žiūrėt vis naujus ir naujus. Vat negali, aišku, nuo to pabėgti. Vat dabar tragedija šiandien iš ryto važiuojant, tos žinios vis tiek užpuola. Radijo imtuvas įjungtas. Spustis. Nu ir tragedija jungtinėse, kai 22 žmonės sušaudė. Negali nuo to pabėgti. Vis tiek kažkas vyksta. Na, pabėgti yra labai sunku, nes dabar, pavyzdžiui, atsidarai populiariausius portalus ir tenais ten, jeigu būdavo Ukrainos... Mariu, neatsidaryk populiariausių portalų. Sakau, kitų nėra. Ir kitų irgi neatsidaryk. Nereikia. Nes dabar buvo Ukrainos įvykiai, kur tenais kas minutę vis paukščių kažkas, tai dabar jau atsirado dar ir Izraelis, jau 2 tokie laukai. Na ir dar va susišaudimai, tai iš tiesų, to prasme, tai veikia psichologiškai ir tas pauzės darimas gal ir geras dalykas, jeigu nedirbi investiciniai srity, nes tada turi sekti naujienas ir pasipriverstas skaityti. Kur aš skaičiau tyrimus, kad tie, kurie neseka ir turi kvalifikaciją žemiausią, žaidžia neblogiau negu tie, kurie seka ir kvalifikacija jų yra aukščiausia. Kažkur ten atsitiktinumą turbūt labai daug tose biržos. Yra įvairiausių tokių dalykų, taip. Tai gal reikia atsipalaiduoti. O be to, tas azartas, jis aišku yra dalykas reikšmingas. Ir be jo niekur nepabėgs. Bet tas azartas, jisai kyla iš kur? Jisai iš čia iš žmogaus prigimties, ar jisai čia kažkoks įgyjamas, ar sukurtas, galbūt žiniasklaida mums jį sukūrė tą azartą? Aš vat kitaip pabandysiu pasukti. Man vat čia labai įdomi situacija. Ir jinai su tuo azartu susijusi kaip išorinė forma, bet ta giluminė forma yra truputį kitokia. 39 metai, 1939. Trečiasis Europos krepšinio čempionatas Kaune. Sunkiai ten, bet gavo tą jau, taip sakant, teisę surengti. Šalis, kuri jau ant bedugnės krašto, todėl kad jau Lenkijos ultimatumas prieš metus ir jeigu nepripažinsit, tai bus karas. Ir ten taip ir formuluoti. Laikai buvo tiesmukų formulavimų. Teisėtus šalies interesus ginsime atitinkamomis priemonėmis. Nu, jeigu jūs nedarysit taip, kaip mes norim. Jokių ten nėra. Palauk. Ir jau vokiečiai atima Klaipėdą. Ir dabar va šitas va 3 mėnesiai likus iki antro pasaulinio karo pradžios, įvykis, šiaip azartinis įvykis, taip, tai krepšinis, suvažiuoja ten 8 komandos, ten Amerikos lietuviai, Lubinas, ten, nu, taip toliau, ten visi ant ausų pastatyti, nauja salė. Aš dėl ko va šitą viską dalyką pasakoju. Yra YouTube Smetonos kalba, labai trumpa kalba, toj naujoj, viskas čia, jo? Ne, dar kaip aš. Naujoj Kauno halės salėje. Ir man, kai aš pirmą kartą tą išgirdau, staiga kažkas atsitiko, aš pagalvoju, kažkas intonacijose ne taip. Kažkas, toks jausmas, kad ne šventė jisai šneka, o šneka pakasinuose. Ir aš pradėjau galvot, o kas gi vyksta? O vyksta tai, kad nėra valstybės. Valstybė nebegyvybinga. Atėmus Klaipėdą, per kurią ten eidavo, ten 2/3 eksporto. Viskas baigta.
jau Vilniaus kraštai vėl pripažįsta, kad de facto jau viskas baigt. Gerai, šitoje vietoje turime padaryti pauzę. Ekonominiai pietus laidą vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas ir kartu su... Taip, pratęsime vėl. O su manim šiandien Ginas Dabašinskas, žurnalistas ir psichologas. Ekonominiai pietus. Sveiki visi, grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietus, laida Dados, Marius Dubnikovas ir šiandien su manima apie įvykius, apie psichologiją ir žurnalisto darbą Ginas Dabašinskas. Baigiame pačioje įdomiausioje vietoje, bet dar tik noriu pasakyti, kad klausytojai gali užduoti klausimus per programėlę, mielai juos atsakytume ir aktualizuotume laidą. Tai baigiame su 39 metais karu ir krepšiniu, kuris įdomu žiauresnis. Čia tokia klasikinė schema, o jeigu dabar ir apie visai kitus dalykus pradeda šnekėti ir tai visi apvilti, net nežino, kas ten dės 39-aisiais, o jeigu dėjosi, tai kažkaip įeina į sąmonę. Vat tas vat klausimas, kai nebaigi pokalbio, jis tiesiog kankina. Visų prisimeni, kodėl tas Dabašinskas nieko nepasakė. Kažkaip vat panašus mechanizmas. Čia kaip būna ir per giminė susitikimus. O tau sakiau, ai, ne, nesakysiu. Tai va, panašus mechanizmas buvo tais 39-aisiais, kai jau sakiau dar dažais kvepiančioje Kauno halėje, kuri talpino ten maždaug 10-11 tūkstančių, o matyt, kad ten dar daugiau suėjo sirgalių tų aistruolių, būtent aistruoliai čia. Tikslų žodis. Ir Lietuva, kuri sumažėjo iki, taip sakant, nedidelės teritorijos, kuri negyvybinga. Ir Respublikos prezidentas, kuris sako, kalba ir staiga tiesiog fejerišką pergalę. Nei karto nepralošė Lietuvos rinktinę. Ir su Latvijais ten tos rungtynės vieno taško skirtumų ten sukelia diplomatinį ir konfliktą ir ten, žodžiu, Latvija irgi pasiūta. Šiaip jie žiūrėjo visai, kai į Lietuvą iš aukšto. Tai ką noriu pasakyti, vat ta pergalė, kai nieko nebėra ir viską jau esi praradęs ir viduje tu jauti, jo, taip, ten dar yra ten tos dekoracijos, bet jos tik valstybės dekoracijos, ten stovė žmonės su antpečiais ir su ordinais, bet tu matai, kad tai jau yra, tu gali nematyti sąmoningų žvilgsnių, bet tu tą jauti kaip žmogus, vat kaip dabar mes jaučiam, kad gyvenimas pagerėjo į tam tikrą pusę. Ir vat staiga pergalė. Ir aš šventai įsitikinęs. Ir tą jaučiu savo vidiniam tam veidrodyje. Nes, kaip jau pristačiau, kad mėgstu jį išvalgytis, kaip jis atsispindi ryškinys jame. Aš matau kontūrą. Nebūtų krepšinis ta vadinama antroji religija, jei nebūtų tos pergalės. Ta pergalė, ji tapo, na, simbolių gebėjimo išlikti. Ir ji po to per visą sovietmetį grojo. Kaunas, krepšinio sostinė, gebėjimas, Žalgiris ten ir CSKA. Ir vat visi šitie reikalai, jie galų galiai išvirto į kitą emocinę situaciją. Tai yra sąjūdis, kuris irgi pajudino, taip sakant, vat tokiam pačiam lygmenį tą visą bendryje, tautinę bendryje. Ir staiga supranti, kad tie visi azartai, ta visa emocija, kurią patiria, galbūt visiškai atsitiktiniam selo koncerte, žmonės, jie jinai turi tam tikrą kultūrinę reikšmę ir gali tą melodiją jinai groti labai ilgai. Ties jie tokia tylė, po to koncentruojasi įvairius reiškiniai. Tai aš vat manau, kad šiuo atveju vat šitą pergalę jį labai svarbi ir lygiai taip pat svarbus tas azartinis, emocinis aspektas mūsų gyvenimo. O dabar praėjau pro nacionalinę biblioteką, tengi mitingas vyksta, nu, nekilnojamas turtas, nu, ten žmonės susitraukia, labai susitraukęs dabar nekilnojamas turtas tokiu oru. Va, ir žmogus ant scenos pasakoja dalykus, ten kažkokius Nobelio premijos laureatus, ekonomistus minė, ten kažkokius grafikus, 10%, taip tiesiog praėjau, supratau, kaip viskas pro šalį, kaip nekabina, kaip nėra tos dramaturgijos.
Žmonės pasiruošę išgirsti. Tikrai, jie jau seniai nebuvo taip labai pasiruošę išgirsti, kaip dabar. Bet talentingai, ir aš vis bijau, kad kažkas talentingai pasakys, nes susierzinimas didėja. O būtent Smetona ir sako, tokiu nelengvų laiku, 39 metais, kai žmonės suirzė, o laikai neramus, mes susirinkome į šitą šventę. Tai va dabar žmonės suirzė, laikai neramus. Ir reiškia, jie atviri pasėt kokią sėklą visų galvose? Nežinau, aš net nenoriu lysti tą visą, taip sakant, istoriją, nes ateities istoriją, nes kurį laiką buvo įdomu, o dabar gazdina. Iš tikrųjų, man tas karas, kuris prasidėjo 17 metais, mano kita versija yra, tas istorija, kad 2017 metais prasidėjo, kad kitą istoriją papasakosiu. Taip. Gerai. Davosas. 17 metų Davosas, si pirmasik Kinijos lyderis atkankai Davos. Ir sako programinę kalbą, virtuozišką kalbą, cituoja Dickensą, senovės kinų poeziją, nu, žodžiu, viskas, taip sakant, pagal taisyklės. O salėje sėdi viceprezidentas Bidenas. Ir jis iš esmės sako, klausykit, Amerika pavargo, pažiūrėkit į Bideną, matot, visiškai aišku, kad nu, dar tada jisai atrodė visai kitai, bet jau pavargis. O mes pasiruošę imti. Ir aš atstovauju tą Kinijos dalį, kuri ims. Amerikiečiai puikiai supranta, Kinija nevienalytė. Iš apskritai gyvenimas nevienalytis. Bet ten irgi, ten yra tie, kurie už amerikiečius ir jie labai gerai gyveno iš Amerikos, taip sakant, mainų, jo, visa ta Šanchajaus kompanija, visi tie, kurie pakilo, taip sakant, tuo metu, kai galima buvo vykdyti Deng Xiaopino tą nurodymą, jūs ten turtėkite, va. Bet staiga pareiškimas, nu ir žiūrim, kas toliau, ateina Trumpas, metų pradžioje inauguracija, ir metų pabaigoj priimamas sprendimas, kuris gyvendinamas formaliai kitų metų pradžioj, 18, kad pagal konstituciją si gali jau būti iki gyvenimo pabaigos, viskas. Į šitą grupuotę atėjo ir karas bus. Tai vat 18 prasidėjo muitų karas. Amerikiečiai tada paklausykit, o ko jūs iš mūsų gyvenat? Jūs mums karas kelbėt iš esmės tai. O iš mūsų ekonominis karas, tai visada vykstantis procesas. Ne man ekonomistui pasakoti. Visai, kad vyksta procesas tarp įvairių šalių ir labai draugiškai nusiteikus. Politiškai vieno kitos atžvilgių. Bet, nu, politiškai, nu, ta prasme, vien JAF ir Europa taip pat konkuruoja dėl resursų. O čia jau ne. Ir dabar staiga prasideda ir čia nestovėjau greta, bet manau, kad ir karas prieš Ukrainą šiuo atveju, tai yra mėginimas sulaikyti vakarus, pirmiausia Jungtinės Amerikos valstijas Europoje. Ir šiuo atveju tai yra auksinė Kinijos korta. Jie vis dar gyvena sąlygomis, kai tas aukus netusina. Šioje vietoje tiesaukus padarykime pertrauką. Vėl pertrauką. Vėl pertrauką. Sakau, čia pat laida pas jūs, vėl pertraukas. Gera laida, geras pertraukas. Tai laida Ekonominiai pietus, laida vedu aš, Marius Dubnikovas, kartu su manim Ginas Dabašinskas, žurnalistas ir psichologas. Ekonominiai pietus. Grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietus, laida vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas ir šiandien su manim įdomiai ir nuotaikingai apie rimtus reikalus Ginas Dabašinskas, žurnalistas ir psichologas. Skrudimas parodys, kiek čia nuotaikingai. Na, įdomiai turėtų atrodyti, nuotaikingas skrudimas. Nepasakiau kieno. Taip pat. Kur mes sustojame? Aš jau čia per pertrauką viską Mariui papasakojau, dabar jau nebežinau, kurioje vietoje čia man mes sustojame ties ksi kalba, kad jisai skelbė karą. Si, jo, atsistojęs jisai ten pašnekėjo ir man atrodo, kad nuo to punkto, čiagi vėl, niekadagi nežinai, kada prasidėjo antrasis. Ar jis prasidėjo tuomet, kada vokiečiai kirto Vokietijos-Lenkijos sieną? Ar prasidėjo tada, kai vyko Münchenas, kur buvo aišku, kad žaidimo taisyklės tokios. Jūs pasiimkite tiek, kiek galit, o jau kai jau matysim, kad jau jūs jau, taip sakant, viską pasiėmė, tai tada
mes įtvirtinsim visą tai, kad de facto toks ir yra. Nes, nu, vis tiek, kolonijos neturit, nu, bent jau turėkit kažkokias tai teritorijas, kurios mums vis tiek nereikalingos. Tai vat tai buvo irgi žvelgiama, tai vat gal nuo šito požiūrio prasidėjo antrasis. O čia šitas konfliktas, ar jis bus trečiasis ar ne, tai dar, kaip sakiau, skaudimas jis gali išsiskiesti. Gali visaip dėliotis. Ir iš tikrųjų, čia sakyti, kad va, viskas nuspręsta yra neteisinga, bet teisinga yra matyti, kad iš detalių gali pažinti visumą. O va tos iškalbingos detalės yra pakankamai aiškios. Žaidimas dviejų valstybių, kuri viena buvo pagal įpėdinystę supervalstybę. Ir pakankamai atsitiktinai po antro pasaulinio karo. Jeigu nebūtų branduolinio ginklo, nu, to branduolinio projekto, taip, kurio išsilaikė jėtrų. Ko gero. Tai čia beveik nebejotinai ir tie žmonės, kurie sudalyvavo, padėjo tą dalyką daryti už Rusijos, nu, Sovietų Sąjungos tada ribų, tai jie irgi galbūt turėjo labai tokių rožinių ir jų požiūrį teisingų svajonių. Taip, paritetą, visą kitą. Bet, nu, pasiekmė viso to pariteto buvo dvi jėgos, kurios dalinosi pasaulyje. Nu, tai žiūrint, kas valdo tą paritetą. Nu, va, čia dar yra kitas klausimas, bet jį palikim nuo šaly. Čia svarbiausia yra tai, kad dabartinė Rusijos federacija tai ne ta valstybė. Tai yra regioninė jėga, kuri turi savo regioninius interesus. Bet per Müncheno kalbą Putinas irgi skelbė karą praktiškai išsivysiusiam valstybėm, sakydamas, kad jūs manęs negerbė, dabar mes priversime jūs gerbti. Tai vat ir bandžiau atremti, kad jis skelbė kaip regioninės valstybės lyderis, kuris norėjo, kad prie stalo jį kreiptųsi jūsų ekscelencija, na, super valstybė, kad Amerikos prezidentas statytų Putiną savo dešinėje. Žodžiu, tai yra antra stipriausia kariuomenė. Kelinta dabar jinai? O dabar, kaip sako, antra stipriausia Ukraina. Jo, tai va, taip, kad daug įvairiausių dalykų ten dėliojosi ir dabar vis dėlto skrudimas ką rodo, kad tos dvi jėgos jos tarpusavyje derinančios neišvengiamai. Taip jau atsitiko. Jas privertė derinti žingsnį ir jos derina. Jos vieną kitą papildo. Plius dar prisidėjo Iranas. Čia neveltui laksto. Ir amerikiečiai dabar į Pekiną, va, Borelis ką tik buvo atvažiavęs. Ten tokių, sakant, mėginimų stabilizuoti situaciją ir išsiaiškinti, kas iš tikrųjų galvoje tų kinų, kurie visą laiką laiko galvą kinų dėžutėje, taip, kad niekas nesužinotų, ką jie galvoja. Čia yra gudrumo strategija. Na, man tai kažkaip tai, kol nebuvo Izraelio užpuolimo to iš Hamas pusės, atrodė, kad tai yra vis tik tai lokalus toksai daugiau konfliktas, kaip ir, ta prasme, čia Rusija, Ukraina, aišku, už Ukrainos stovi 50 valstybių alijansas, ir bet jisai tarsi kažkaip ir galbūt nueidamas, nu, ilgai vykdamas, jisai jau toksai buvo įprastas dalykas. Izraelis pažadino baimės, kad ta šis kovojantė šis yra daug didesnė. Tai Iranas, Kinija, Rusija. Tai pridėkime tas šalis, kurios tradiciškai priskiriamos prie aliantų jungtinių, kaip Saudo Arabija, o iš tikrųjų vykdo visiškai savarankišką politiką pastarojų metų. Ir Kataras koks, daug ten tų šalių, kurio, o visa Latino Amerika, aš turiu galvoj, Latino, Pietų Amerika reikėtų gal politiškai korektiškai sakyti. Pietų. Nu, pietų turbūt, pagal geografiją. Nes dar gal čia ties kas nors į valdžią, kur sakys, kad tu čia įžeidėjai visus latinusus. Tai va, tai ten irgi visko yra. Ir mes vis užmirštam, kad ten didžiulės jėgos, kurios taip patiria įvairiausių sunkumų, bet jos stiprėja ir ieško savo kontūro. Ir tas kontūras toli nuo vakarietiško kontūro. Vakarai dėja ir labai dėja atsiduria mažumoje. Ir mes šito dalyko kol kas nefiksuojame, todėl kad mes užsidarę esame Rusijos Ukrainos tam horizonte. Bet jeigu šiek tiek pasižiūrėsim plačiau, darosi neramu ir labai neramu. Ir tada klausimas, taip, iš inercijos didžiulė jėga. Šitie, kurie rusų komentatoriai telegramuose, kur ten rašo, va, Amerika čia toj bokštelės, nu, vis tiek žmonės
ligonė, o ką su jais daryti, tik gydyt. Nebūna taip, kad Bizantijos imperija griuvo 1000 metų. Nebūna taip, kad didžiosios imperijos taiga išsidalino. Nebent, va čia yra išimtis sovietinė ta konstrukcija. Ir ne visai išimtis, todėl, kad, kaip jau ir sakiau, jinai išliko per tam tikrą atsitiktinumą po antro pasaulinio karo. O kadangi per atsitiktinumą, tai kai jinai įsitraukė į žaidimus ir ekonominius, ir politinius su vakarais, ir ten naftos eksportas ir taip toliau, į valdžią pradėjo eiti tie žmonės, kurie suprato, kad konvergencija yra dalykas šimiai dėkingesnis šitai struktūrai negu. Bet tai labai pavojinga, tu kaip priartėjai, tai tave gali labai uždusinti glėbyje. Kas ir atsitiko finale? Pradėjom reformas ir nesugebėjome jų tęsti. Tai va, Mariau, esminė mintis, kurią dabar noriu pasakyti, ir tegul nebūna kažkur. Rusija reformas daro tik per karą. Po Krymo karo Rusija sustiprėjo pralošusi karą. Jinai padarė visą eilę labai svarbių reformų, kurių negalėjo daryti niekaip. Kai tik tai Gorbačiovas daro reformas Sovietų Sąjungoje ir tai ne karas, tai yra visiška korupcija, tai yra nusišalinimas nuo sprendimų, tai yra visas tas buketas, taip sakant, problemų, kurios yra būdingos nuo carizmo laikų šitai, taip sakant, struktūrai. Bet yra išimčių, kai įsiveliai krūvina karą, jie ilgai kraskačiavotsi, kaip lietuviškai paskaitai, aš jau turbūt mastau, ne tą kalbą. Tai va, ilgai tuos arklius kinko. Ir paskui, kai pradeda judėti, tai va tada atsiranda daug klausimų. Aš labiausiai bijau šito, kad nebūtų tas judėjimas pernelyg veržlus. Įsistebiu, kas darosi. Kaip jį nacionalizuoja karinę savo gamyklas, kurias anksčiau atidavė, taip sakant, už nieką. Kaip ieško naujų sistemų. Va čia labai svarbu, ar bus tas proveržis ar ne, nes tai nežada mums nieko gero. Mums nieko gero nežada, kaip paribio, taip sakant, zonai. Vakarų paribio. Kur ta kerzono linija nusistovės, kai jinai visą laiką juda, tai į tą pusę, tai į tą pusę. Ir jinai, taip sakant, nu, apskritai, kur nusistovės linija tarp rytų ir vakarų. Prisiminkim, rusai, taip sakant, rusų kazokai Paryžiaus gatvėse jodinėjo. Paryžiaus gatvėse jodinėjo kazokai. Ir vienas turbūt operos teatre, jie klausėsi operos. Tai va, tai kaip toli buvo nusistumėjusi ta linija, o dabar ačiū Dievui mes jau taip sakant, bet mes vis tiek labai arti. Bet iš kitos pusės ir vakarai lygiai taip pat mobilizuojasi. Ir vakarai stumia tą liniją, keičiasi, Ukraina. Keičiasi, tai yra... Nes iki tol buvo, mes įpratę buvom skaityti, kad vakarai silpni, negali priimti sprendimo, kolektyvinis sprendimas neveikia. Ir mobilizavo. Sutinku. Lygiai taip pat ten vakaruose mobilizuojasi kiek kitaip ir ten atsiranda mobilizuojantis, atsiranda labai akivaizdžių interesų diktuojamų, sakant, lūžių. Lenkija ir Vengrija ir ne tik jos, ten yra visokiausių, sakant, dalykų, kurie ne taip jau gerai matomi, bet jie skirtingai nuo imperijos rytuose, kuri mobilizuodamasi daro piramidinę struktūrą. Ką dabar daro Kinai iš tikrųjų? Vat naujoji ta reforma, kuri mano galva, taip sakant, yra tiesiog, nu, ypatingai svarbus dalykas. Pavyks, nepavyks. Visi ten Bloombergai dabar išplėtė akis, žiūri, kas darosi, kas bus su skaičiais, kaip biržos reaguoja, kaip reaguoja, išvis, ar pavyks. Tai yra mėginimas iš vietinės valdžios, kuri žaidė visokiausius skolinimus ir žaidimus, visą kitą, viską perimti į centrinį lygmenį. Tai panašiai į karo ruošimas. Panašu, kad tai yra mobilizacija. Ir kada, vat, matai, kaip jie ten tuos dalykus formuluoja, kinai niekada neformuluoja tiesmukai. Pas jos kultūros kodas toks yra. Jeigu gali eiti netiesiai, eik netiesiai. Nes tiesiai eiti, tai reiškia eiti ne ilgesnių kelių. Tai vat jie visą laiką eina netiesiai. Ne visada jiems pasiseka. Nu, mes žinom,
Kinija pergyveno labai 150 metų, jinai tiesiog buvo išstumta iš. Čia, kodėl taip atsitiko, čia atskiras atvejis, atskira kalba. Bet tiesiog, bet ji dabar sugrįžta į tą vienos iš turtingiausių pasaulio valstybių, taip sakant, statusą. Jinai visada tokia buvo. Brodelį reikia paskaityti. Visada tokia buvo. Indija ir Kinija visada buvo tokios valstybės. Ir vat aš dėl to ir sakau, vakarai atsidūrė vėl savo įprastoj zonoj, mažumoj. Ir dar maža to degina resursus. Žiauriai. Ir vat klausimas, kaip dabar iš ten išlipti, o šitas rusų, taip sakant, gudruolis vis tuos resursus priverčia deginti. Taip jis deginasi pats, bet jie degindamiesi tikisi susireformuoti. Ir vat čia vat toks azartinis žaidimas. Visi turi savo statymus, pralošę jie gali pasitraukti nuo stalo, bet visi turi šansą išlošti. Ir čia negarantuota ateitis. Bet jinai tai, seniai labai tai negarantuota. Man toks vaizdas, ta prasme, tai kaip psichologas, tai žmogus pasikeitė nuo antro pasaulinio karo, ar ne? Ar vis ar tiek išliekam? Tai ta, tie patys, kurie vat, na, sėdim, žiūrim vienas kitą, bet galvojam, nu, kaip čia jam dabar tą kaklą patrumpinti? Aš nežinau. Yra dalykų, kurių nežinai. Ir nežinai, net skaitydamas tuos visus dalykus. Man buvo labai įdomu tą atmosferą prieš pat ten 40-osius, kaip čia Lietuvoje, kaip žiūrėjo, tai ten daug netikėjo, kad čia kažkas iš vis bus tie virsmai. Buvo tokių, kurie buvo šventai įsitikinę, kad bus, ar tai buvo racionalus, ar tai emocinis. Dabar irgi va, parduoda visą turtą, išvažiuoja į Ispaniją. O, Ispanija. Atrodo, Ispanijoje, taip sakant, mūsų niekas nepasieks. Yra tokių žmonių, aš pažįstu, ir jie sako, čia dabar šitai paribio zonai reikia rūpintis savim ir savo vaikais. Va, bet ateitis vis tiek nenuspėjama. Kažkokiu tai reikėtų nustatyti savyje tam tikrą kamertoną, kur tu padarai tam tikrą ribą. Taip, va, tu iki tam tikros ribos suskaičiuoji, o po to atiduodi nežinomybę ir ta nežinomybė kažkokiu tai būdu tau sufleruoja tam tikrą sprendimą. Kad labiau taip negu taip. Kaip kvantinis kompiuteris. Ne taip ne, bet labiau taip arba labiau ne. Ir va tas va ant ribos, jisai leidžia priminėti žymiai geresnių sprendimų. Man teko skaityti, kad žmogus iš tikrųjų ganėtinai tiksliai gali prognozuoti 6 mėnesius. Visas, kas su 6 mėnesių jau yra greičiausiai norai negu spėjimas. Galbūt tik tai jau labiau nori, kad būtų taip, o kaip bus parodys laikas. Va, Naglių Šulė, pasikvies ir paklaus. Kaip gali meteorologas, nu, sinoptikas, aš nežinau, kaip tik čia mokliškiau, tuos dalykus sudėlioti. Tai va, jis ir pasakys, taip yra algoritmai ir jie vis tobulėja, bet problema štai kur. Jeigu reiškinys, ta oros masės formuojasi, va, tam tikroje vietoje, į tai nuspėti, kur jinai pajudės, yra beveik neįmanoma. O kaip jinai pajudėjo, jau vėjo kryptys, nusistojo, tai va tada tu gali prognozuoti ten, nežinau, 3 dienas, 7 dienas ir taip toliau. Visa kita jau, taip sakant, estetika. Bet jeigu bandai užčiuopti judesi krypties tam tikrą kontūrą, tuo metu, kai formuojasi procesas, nieko neišeis, o dabar jie formuojasi, dabar formuojasi tie procesai, kurie mano galvo prasidėjo, nu gerai, neprasidėjo 17, bet jie matėsi, man priimtina optika. Nu, bet kur raktas to pajudėjimo? Izraelis? Tenais? Izraelis, konfliktas Izraelyje, arba karas prieš Izraelį, nes mes jau čia kaip ir sutarėm, jo Iranas, jie patys vadina, karas. Iranas, Rusija, taip sakant, Irano įtaka ir Hamasu ir Hezbollah ir taip toliau. Žodžiu, ten kaip ir viskas daugiau mažiau aišku. Ten vietiniai dalykai prisideda, bet jeigu mes kalbam apie dalykus stratosferinius, tokius geopolitinius, tai kaip ir kitaip ir būti negali. Baigėsi jungtinių tautų sankcijos Iranui, taip, dabar jisai gali žymiai geriau manevruoti, taip sakant, tarptautinėse rinkose įsigydamas ir parduodamas ginklus. Žodžiu, viskas taip kaip ir susikloja. Bet aš manau, kad tai vis tik lokaliniai reikalai.
esminiai reikalai dėliojasi Pietų Kinijos jūroje dabar. Ar pavyks sustabdyti, ar ne. Ir atkreipkime dėmesį, Kinija niekada nebuvo kolonijinė šalis. Tai jinai buvo kolonija, ją dalinosi. Ir nesugebėjo, nes jinai per didelis drakonas. Bet jinai niekada nežaidė to ekspansinio žaidimo. Ir dabar, kai jie silupomis sako, mes būsim globalizatoriai, tai reiškia, kad darysim ten, kursim, patys formuosim tuos karavanus, ten juostas, kelius ir taip toliau. Jie patys atsidūrė labai trapioj situacijoje. Nežinomai situacijoje. Visiškai. Kultūroje tai irgi neužkoduota, o ten kultūra priešingai užkoduota, va čia yra Kinijos siena, čia yra Jangzė upė, čia yra visokie dalykai, kurie anapus kurių geriau neleisti. Ir mes geriau susitvarkom čia, neįeinam mokyti. Dabar jie, aišku, išlaiko tą tradicinį kinišką būdą. Mes nereikalavome iš jūsų išpažinti demokratijos, ten liberalizmą ir taip toliau. Mes tik tai prašome, kad mūsų pinigai dirbtų ir mūsų interesams, ne tik jūsų. Nu, ir sudarom sutartį, vat, kad taip ir taip. Mes net ir neprašom, kad jūs, sakant, tuos pinigus tausotumėt. Jūs tiesiog įsipareigokite būti mūsų interesų, taip sakau, ten išvokit po to jūsų reikalai. Tai vat Afrikoje taip ir daro. Ir tai yra irgi naujas žingsnis. Bet taip gaunasi, kad Kinai stumia rusus iš Afrikos? Nu, kariškiai stumia. Ar jie ten, vis tiek istoriškai jie ten aktyvūs toje Afrikoje? Aš suprantu, bet jie skirtingose, dėl to vat jie ir papildo vienas kitą. Jie skirtingose plokštumose dėliojasi. Jie vienas kitam, nu ką rusai, nu, patikėkėm žemės klipą, tai ten bus bardakas. Nu, kas ten vyksta tam Sibirė, taigi matosi. Aš ten esu buvęs ne taip seniai Novosibirskio, ten visai gyda, visai gyšneka. Nu, kur kinai ateina, ten tvarka. Kinų moteris sako, kinai ne, geria vyrai. Nu, tiesiog ten yra gebėjimas iš nieko padaryti kažką, o rusiško kultūra yra gebėjimas iš kažko padaryti nieką. Ir arba tanką. Nes ką bedarytų, gaunasi tankas. Taip pat dabar va, tas niekas, taip, bet finale tanko irgi yra niekas, nes jisai šauna jo ir visa tai yra mirties kultūra. Bet kad per karinės reformas, per karinę padėtį jie gali pateisinti bet kokią reformą ir visus pastatyti pagal eilę, pagal ūgį ir discipliną įtraukti į, taip sakant, pagrindinių prioritetų sąrašą. Tas tai taip, tas tai taip. Ir visai nenustepsiu, kad jie vestų kokį mirties bausmę ir taip toliau. Prasme, jie gręžiasi nuo Europos. Klausimasgi, ar jie ten buvo apskritai klausimas? Nu, vėlgi, mūsų ta prancūzų kalbagi kaip ten. Visa aristokratija kalbėjo prancūziškai. Nu, ir ką jie ten kalbėjo? Nuo Petro I pradėjo kalbėti įvairiom kalbom, o labiausiai pradėjo kalbėti po didžiosios tos prancūzų revoliucijos, kai visus ištrenkė šalies, o rusai jos priėmė. Ten nesakydavo, blogas tas pomeščikas, kuris neturi savo guvernanto markizą, kuris kalba prancūziškai. Ir visa, ten per porą kartų jie išmoko prancūziškai kalbėti. Atrodytų, tai ką, pakeitė mentalitetą? Jie tapo vakariečiai. Taip, dekabristai duodami parodymus kalbėjo prancūziškai, todėl kad jie nemokėjo rusiškai nieko pasakyti. Nu, išsireikšti. Taip, nu tiesiog formuluotės, jau gimtoji kalba buvo ne rusų. Bet kalba ar atneša kultūrą. O po Napoleono staiga prasidėjo nacionalinis atgimimas. Ir vat klausimas, ar tai buvo prieš tai Rusijos ta kultūra vakarietiška, o paskui jinai tapo kažkokia kitokia. Čia labai sunkus klausimas. Nes, pavyzdžiui, kokį Puškiną, nu taip, tai yra vakarietiško tipo, kaip sakant, kūrėjas. Va. Tai visas tas aukso amžius, tai taip, čia yra viskas taip pat. Bet jau sidabro amžius jau yra nebe, nu, sakysim, tai per pus. O paskui ateina 20 amžius ir ateina Zoščenka su, taip sakant, kolegom. Ir ten jau visai kitaip viskas, visai kitaip dėliojas ir mąstymas visai kitas. Kaip sakė Bulgakovas, neskaitykite tų laikraščių. Sakau, kitų nėra, vat kitų ir neskaitykite. Turime daryti pauzę. Velnės. Laida eina į pabaigą. Ką jūs darot su tą pauzę? Na, tiek laiko skiria, tai ką dabar? Jeigu tai reklama, mes galėtume išdirbti. Be galo galėtume tikriausiai kalbėti labai įdomiai. Laida Ekonominiai Pietus. Laida vedžiau aš, ekonomistas Marius Dubnikovas, yra šį kartą turbūt Ginas
Dabašinskas pravedė. Be nieko. Pravedė laidą apie kultūrą, karus, galimus susiskaldimus, negalimus, esamus susiskaldimus pasaulyje ir deginamus resursus. Tai Ginas Dabašinskas, žurnalistas, psichologas. Ačiū, kad atvykai. Dėkui, Mariau. Ačiū. Ekonominiai pietūs.